greitai skaičiuoti 4 Europo 2 komandų startinį 5 ekipa. Dar vienas toks krepšininkas, kuris gali antrus varžovų centrų. Vaidas Čepukaitis, jo, galingas dėjimas iš viršaus ir panašu, kad būtent Juventus centras pirmasis tą nervinę įtampą nuėmė. Puikus, pasistaugęs Čepukaitis neužfiksuoja savo pražangos, tačiau Galdikas numeta 2 taškus. Čia Šalinga, 3 taškai. Įvištoja mesti baudos metimo. Gali nešti lyderio naštą ant savo pečių šiose rungtynėse. Juventus komanda sugebėjo suorganizuoti savo puikią sezoną. Labai švelniai, labai elegantiškai išleido kamuolį ir svarbiausia trajektorija tokia. Lavrinovičius. Na, ne pirmą kartą štai klysta gynyboje Juventus komanda. Pailsėjęs pirmojo rungtynių ketvirčio eigos metu. O čia išleido Čepukaičio ranką. Dar vienas tritaškis. Bučas galų gale nutraukė tą tritaškių. Sakė Antanas Reika po rungtynių Klaipėdoje. Dainius Šalinga yra veteranas. Staigus, geras Erono Besto perdimas ir Vaidas Čepukaitis verčia taškus iš po krepšio. Metimas kairė ranka. Vidonočių Donatą Tarolį vienu metu. Šį turėjo būti užfiksuota žaidimas koja. Diksas, puikus perdimas Čepukaičiui. Ir Vaido Čepukaičio šou tęsiasi. 39-33 ir skirtumas gali dar labiau sušvelnėti. Tarolis iš viršaus kala. Ir mažina savo komandos atsilikimą iki 4 taškų. Repeticija prieš Oro Karaliaus turnyrą. Na, 6-0 Lietkabelis. Dar kartą 2 taškai su pražanga, beviltiškai nuleidę galvą su krovė Juventus krepšikai. Benas Medžinas iš krapto, štai Australas, metimas iš žaidimo ir Panevėžio Lietkabelis. Ovidijus Galdikas primena, kad taškų per antrąjį 15. Ovidijus Galdikas. Davidžius. 2 taškai ir varžovo prašmeštų baudų metimų skaičių. Tarolio verpstė. Puikus klaidžiuotis. Jie persekėjo Dainių Šalingą. Benas Medžinas. 3 taškai. Ir plus 5 bandymų vos vieną pataikė Utenos Juventus. Kšištofas Lavrinovičius. Laisvas tada dovanoti. Jos ritaškis 13 taškas. Ir plus 6 Lietkabelių Vaidos Čepukaitis išlieja pykti. Tačius prameta savo antrąją baudą, pats atsikovoja kamuolį ir su Vaido Čepukaičio pagalba. Prieš Šulskį, puskaplis staiglus. Dabar sėkmėjimų, taip. 75-70 Panevėžio Lietkabelis švenčia. Rimtas pasiekimas klubo istorijoje. Patekimas į Karaliaus Mindaugo taurės turnyro finalą. Sveikinimai visiems Panevėžiai.